Sveiki, salos gyventojai. 3 dienos tik praėjo, o mes vėl plaukiame į salą. Tad viskas, ką galiu pasakyti, tai nepamiršk paspausti laiko, paspausti subscribe, jei to dar nesi padaręs, o šiaip visas iškarpytas serijas galite rasti lnk.lt. Plaukiam į salą. 14 serija, mylėjai. Vos prieš 5 savaites, už nugarų palikę šaltį ir vienatvę, į šią nuostabią Tenerifės vilą atvyko meilės ištroškę vaikinai ir merginos iš visos Lietuvos. O dabar varžytis dėl salos nugalėtojų vardo ir, žinoma, pagrindinio prizo medaus mėnesio Tailande liko tik 3 poros. Prasideda ilga, sunki ir staigmenų kupina prieš paskutinę dieną saloje. Arpė visi. Ką, labas rytas? Žiūri, ar Nerijus gyvas? Viktoras miegot nori eit toliau? Čia atsikėlėm, mes nieko nežinom, aš tikrųjų galvoju, kad mes vėliau kelsim. Atsikėlėm su muzika. Kaip visados. Ir po to pradėjom čia visi lakstyti. Iš vieno galo, kai nutrūkė. Jie kareivuko, tik atsikėlėm 6:00, nuėjom ten. Ką darom, jau net nespėliojom, nes viskas kitaip. Nu, kažką jūs pasakai vis ryto. Tiek kitaip. Tai jau dabar neverta spėliot. Kol kas uoste juos pasitinka kapitonas Carol, kuris nieko nenut... Kapitonas Carol. Kapitonas Karolina, žodžiu, juos pasitinka. Pirma užduotis prasideda. Ir kaip suprantu, bus ne viena užduotis šiandien serijoje, tai išsiaiškinsim, kas keliaus į finalą. Pusfinalis prasideda. Tokiačias poras ragina lipti į jachtą ir netrukus atskleis, kokie iššūkiai šiandien jų laukia. Sveiki atvykę, mano vardas Carol, aš kilęs iš Lenkijos. Šiandien esu jums paruošęs užduočių, kurios tikrai nebus lengvos. Kol kas negaliu sakyti, kokios jos bus, bet turėsite būti viskam pasiruošę. Vandenyn susiję užduotys jau, kaip dar matau. Nu, mintis tokios, kad į kalną tikrai nereikės bėgti. Kadangi jau vandenį, tai ant vandens gal irgi nebėgsim. Jau ant vandens irgi jau čia nebėgsim. Tai greičiausiai, kad šoksim į vandenį. Ko gero, kad tik šokti vandenį. Šiandien kažkoks stresas ir šis stresas. Įtampa, nežinau kodėl. Tavo norit atsikėlus. Nežinau, niko tikėtis ir iš tikrųjų nelabai norėčiau šiandien išimtis. Mes nuo pat pirmos dienos žinojom, kad mes ilgai išliksim tikrai. Ir laimėsim, mes ekstrasensim, nu turim sugebėjai. Man paniko į kalus. Bet jeigu dalyvauti, turi galvoti apie laimėjimą. Kam dalyvauti ir nelaimėti? Nu jo, teisingai sako Arnukas. Sala! Su Arnu nežaidžiam iš tikrųjų jokių žaidimų, mes esam taip kaip esam, nieko absoliučiai niekada nevaidinam. Tarkim nieko, kad Arnas nevaidino jo, bet tarkim nevaidinat, daugis, kad te panaudosim, tarkim. Kaip jaučiam, taip ir darom, jeigu norisi mums bučiuotis, tai tada ir bučiuojamės, o ne prieš kameras atsisėdę. Mes apskritai čia važiavom pažaisti ir gerai praleisti laiką ir ups, netyčia sutikam. Ne, kai pildžiau anketą, tai tikrai galvau, kad čia bus tiesiog atvažiuosi, pasitūsinsi, o pasirodo, matot, kai nesitikė, gali būti viskas ir kitaip. Pasaulė kyla, nu, atrodo toks akimirkas, žinot, noris, kad tiesiog sustotų ir jos nedingti. Iš čia gan smagiai pasakoja, bet su saulė kyla ne tik saulė, šiaip iš vyriškos pusės galiu pasakyti, tai jo, aišku, čia romantiškai bandyk šią pasakyti, bet viską suginau, kaip visada, tai paklausim dar, ką aš noriu pasakyti. Na irgi, mat, sako, neliūdėk, nes jis sako, viskas, sakau, tai neliūdėk, sako, nu, tai taip pat ir tu liūdi, tik sakau, tu to neparodai. Sako, nu, mat, aš sakau, aš biškį per daug jautrus esu. Ja, bet nieko įdomos nepasakė. Savo vidu, žinot. Pats geriausias rytas. Dar kol kas. Nesvarbu, kas bus paskui, dabar geriausias. Mhm. Visi 6, jie supranta, kad tai jau paskutinės jų dienos čia. O kai kuriems, net paskutinės valandos saloje. Tačiau labiausiai dėl šio fakto graudinasi Nerijus su Reda. Nerijus iki šau dirbo ir gyveno Tenerifėje. Todėl ir pasibaigus projektui, jį su Reda skirs 1000 kilometrų. Kiekvieną dieną išeinu tą darbą, ten, kai dirba apsaugos, sakau, ten galiu, tu merginu ir iki kaklo. Bet, nu, man ne tas svarbiausia. Man reikia žmogaus, kuris bus šalia, suprant, kuris mane supras, kuris, nu, perduos tą šilumą. Tu manęs niek šiandien nelaik, iš tikrųjų. Jeigu aš matyčiau, kad ir tą darbą gerą gali gauti ir panašiai, tai aš sėdu rytoj ir važiuoju. Man tai visiškai, aš toks labai paprastas, man nėra sunku palikti vietą. Kol dar buvo kitų dalyvių, atrodė, kad kai kurie yra, nu, tikrai neverti pagrindinio prizo. O dabar, kadangi mes esam verti, mes žiūriai stengiamės dėl to ir su savim dirbti, ir su savo santykiais, ir užduotysi. Tikrai labai stengiamės. Tikrai, taip.
Tengitės. Ne dėl nieko. Didžiausiai konkurentai priklauso pagal ką, pagal rungtis ar pagal ką, nes šiaip tai Arnas įduodų jas tikros pagal rungtis yra. Ką žinau, man atrodo, mes gal lygiai tų širdžių esam iškavoję, ne? A, nežinau, man atrodo, daugiausiai turi. Kad kažiūrė, ne godas, o Arno daugiausiai ir širdžių šiaip. Nors visi jie čia turi. Puiku, jūs pasiruošę naujam nuotykiui. Pasiruošęs nebus lengva. Jūsų poros užduotis bus šokti į vandenį, nusirengti maudymosi drabužius, juos išversti į išvirkščią pusę ir vėl užsidėti. Visą tai turėsite padaryti vandenyje. Okay. Mieloji, tavęs taip pat laukia tokia pati užduotis. Galėsi jam padėti. O, dangau. Bičiam kaip bičiam, ten labai easy tuos šortus nusiovei, išvertei, užsiovei. Aišku, plūduriuot reikia taip kaip kaproniui, paviršiui. Bet pano, man net galvoju, kas sunkiau būtų. Ar tai įsivaizduojat vientisą kostiumėlį, kai būna toks kaip bodis, ar dviejų dalių. Bet taip ir taip sunku, wow. Bet bičiai galės padėti, tai gaus pačiupinėt papus, kaip sakė Arnas, kad matysim godus papus kažkurioje serijoje, tai dabar gaus net ne tik pamatyti, bet ir pačiupinėt. Bus matyčiam, patas sunkiau bus moteriai, nes jei kai reikės lemenuką nusimauti, na į tų rankų negalės judinti ar kažką ten triusikus ir panašiai. Man tai aš nežinau, aš panėjusiu greit nusimausiu. Nebijok. Ar įpykim čia? Šit, sako. Okay. Tai aš jau matau. Baimė atsispindi Redos veidą. Mergina praeityje skendo net du kartus. Ir tie prisiminimai, kas kartą pažvelgus į vandenį, jie persiekioja iki šiol. Vienintelis žmogus, į kurį ji gali atsiremti, tai Nerijus. Nereik šiaip vandenį, nei būt nei ką. Čia reikia ant paviršius. Tu laikykis į tau, aš kaip nors pradės. Tu tiesiog laikykis. Ne, viskas bus gerai. Įvijoju pradinės pradžioje. Žiau. Jis žiauriai jaudinasi, matys, jos akys net užrasuoja per tuos akinius, jau viskas, jis nieko nemato, tai... Davai, šokam. Aš jau sakiau, sakau, tu nepergink, tikrai būsiu šalia ir viskas bus gerai. Uh-huh. Matys, kad jis tikrai ir drebėjo, ir vos ne ašaras buvo. Sakau, tikrai tu nebijok, nu, tos padangas paprašiau, kad tą gelbėjimo ratą įmest. Sakau, mes tą gelbėjimo ratą, nu, įsikipsim, kaip nors, sakau, tikrai pavyks. Okay, big man. Gerai, didysiu žmogau, tu gali. Kalkas jau vandenyje. Po jo, iš karto, pirmin, nebijok. Svarbiausia, sakau, nenugalėti, mes jau nugalėję esam. Turiu meni vienas kitą gavę. Čia kažkas panėrė iš kolektyvo, tai filmavo. Neblogos medžiagos prisirinkot, klausykit. Tu tiesiog stengis ir viskas. Išeis. Nerkos kiaušus jis jau filmuoja. Mes vis tiek stipriam su tom užduotim ir visą kitą. Mes artėjom, kaip čia geriau pasakyti. Bet čia visi tie raištukai, šudukai, nieko nesupranta, kumčiukas yra. Ir čia atverčiau ar neatverčiau. Svarbiausia, kad nepabijuoju, o tas svarbiausia, kad iš tikrųjų, nu, matys, kad labai stresuot pradėjo, tai pašokom viskas gerai, svarbu vienu šalia kitų, kai esi ir galim padėti. Galusi. Vienas, du, trys. Nu, su pora Evelina dominuoja, nu tikrai jinai drąsesnė už mane, tikrai. Aš dėl jos stengiuos irgi būt drąsesnis, bet... Bet nelabai išeina, ne? O dabar sakau, aš saugiai su ją jaučiuosi. Paleisk, kuom tabaluokis? Kuom tabaluokis? Davai, davai. Jinai jau persirengus ir išlipus laiko į... Aš laikau, tu tik įmaukis. Aš laikau su abejom koliom rankom. Nebijok! Okay, wait a second. One more second. Bravo, he's back! Eik, tu užpanikavo vyktis. Auksinė žvėna gal gauti? Jei ne, Evelina, mes nelaimėtume šitos užduoties laikymą. Tai tada nežinai laimėti. Ką aš pirmin, kad nereiktų tavęs jūs. Nešiktų. Vienas, du, trys, šokam. Kai mes lipom į vandenį, viskas greitai su kelnaitėm, ten ta, tie akiniai užrasojo, aš su tais šniūrais ten bandau persiriš, dar to šlangą, jinai burna, žodžiu, aš pasimečiau, visiškai susipainėjau, galvojau, aš pasikarsiu, ar nu įsakau, rišk man gale. Nesugebėjau godai žaist raištelių, nes irgi nieko nemačiau. Ir dar turi laikytis už kažko ten bandytai. Nu, sudėtingai, žodžiu. Vėl nežinau, kas čia lamėjo už tą užduotį. Aš išlipau su kelnaitėm, kaip yra trikampis, tai neaišku, kurią pusę tenais uždėta. Ir su viršom
Vienas buvo kažkur čia, o kitas kažkur čia, bet išvirkščias. Likais papai žodžiu. Midija irgi iškritus per kraštus. Nu, žodžiu, bet gerai pasirodėtų. Visiškai pilnai išsidėkis visus rūmus. Atrodė pasikorau su tai šniūrais tam. Jo, jo, tu sargi papuskai. Kišau dvi kojas į vieną klešį, neįsivaizduoju. Kaip tai padariau, neįsivaizduoju, bet... Ir jaučiu, kad nebegaliu judėti su kojom. Nu, stipriai užduotis. Dabar išmušė valanda antrajai užduočiai. Goda ir Arnas azartiški. Ši pora labai nemėgsta būti paskutiniais. Ir dabar pirmieji pasisiūlo antrajam išbandymui. Kągi, kapitonas dabar jiems paaiškins, kas jų laukia. Mhm. Jūs turite iššokti į vandenį, apiplaukti jachtą ir grįžti atgal. Kuo greičiau. Tik tiek? Tik įlipus gavau gurkšnį, tai manau, kad tas gurkšnis atėmė 20 sekundžių, nes dar išlipus visą nelabai supratau, ką ten reikia daryti. Tai taip, greičiaus to gaidžiu gaunasi plauk, nei paprastai? Manau, kad sekėsi mums neblogai. Ir palaikėm viens kitą, ir nepalikom, ir žiūrėjom, kad ir kitam būtų gerai, ir kaip ten kas, viską. Ne, man tai atmeniškai tai sunkoka buvo, iš tikrųjų, galvo, kad bus lengviau. Ai, nu, ai, ta šūdas į tai pučia ir priešinas, jis tau ir toks pasipriešinimu, tu plauki, tai tai baisiai sulėtina, va, dėl ko jie dai tą gaidį. Ir tu su pasipriešinimu turi kuo greičiau atplauk, nu, yra ką veik, manau. Tas raudonas tai gerai pavaro, nežinau, kaip sušvau. Sunkus taip ištiesi ranką, tu štip pravarai. Kai raketą varai, ne? Labai iš tikrųjų sunku įvertinti, kai vandenyje, atrodo tas irgi. Laikas nesimbaigė, čia kosmosas vyksta. Tai man labai sunku šiuo net orientuoti. Nu, halko eilį. Pradžių nėrką nuvarė, tada aš ant kampo laivų galio priekio, ten žodžiu, prisirijau. Ir tada mes kažkaip dviesi jau pasiekėm. Šiandien mums užduot sartino visgi va toks palaikymas. Aš manau, iš mano pusės bent jau manau, kad tikrai jį tai pastebėjo. Uh-huh. O kad jį bijojo, nu, tai reikia palaikyti, nes matot, nekyti, tai kaip visi pastebėjo, kad tik, nu, svarbiausia pačiam greit persimautos, įlipti tą valtį, tą laiką užfiksuoti ir panašiai, čia jau man atžvilgčiau rodo, kad tu tiesiog nori laimėti, o ne kad sustiprėti vienas su kitu. Nebėjau ką. Tai tikras komandinis darbas. Skirmantas matosi Amerika. Bet viskas gerai, palaikom. Kiekvienos poros abiejų užduočių atlikimo laikai yra sumuojami ir paverčiami balais. Tačiau rezultatai dalyviams nesakomi. Jie paaiškės tik šiandienos iškritimo vakare. Tačiau kas galime tik išduoti, kad pirmojo užduočių etapo jachtoje pirmauja Nerijus su Reda. Tačiau tai dar nieko nereiškia, laukia dar viena paslaptyje laikoma užduotis. Konkurencija namuose akivaizdi. Atsiskyrę vieni nuo kitų, jie aptarinėjo žaidimo strategijas. Ir kitas poras. Labai tikiuosi, kad mes su Arnu nebūsim paskutiniai ir vat, paimsim ir iš principo laimėsim ir iš principo, va būtent, iš principo, ne, sako. Kur šiandien tavo pajalas? Kaip šalta, aš nesuprantu. Daugiausia kitų dalyvių dėmesio susilaukė Viktoras su Evelina. Ne vienam atrodo, kad jų jausmai, likus vos žingsniu iki finalo, išblėso. Ir dabar tai yra paremti vaidybą. Jeigu tik tai dabar susipažino, tai pas jūs kažkaip greit degtuks užges, užsidegė, po to sudegė ir užges. Užsidegė ir užges, nu, ir pradėjo gės. Sudeginai, tu. Tu čia po klubo sudeginai. Mes visi pastebim, kad tarp Viktoro ir Evelinos kažkas jau ne to pradeda daryti. Aš ir jau pastebiu, kurie jau seriją sakiau, kad čia man tai visiškai feikė yra, tai matau, kad čia visi pastebė, tai gerai bent tiek. Nes jie iš pat pradžių, kai tik susiporavo, to tokia aistra atrodė matosi, o dabar toks jausmas, kad viską daro iš reikalo, nes nu, jau parodėmo atseit, kad čia mes viens kitam patinkam, tai jau nebegalim atšaukti, nes visų pirma, tai ir projekto galas, ir mažai liko, tai dar ale pakentėsim. Liksu tave čia pas mergas. Liksu pas bevams. Kur aš jau ten lakstysiu? Ką čia žinos? Kai noriu vieną, tai noriu ilgai. Kai krimdžios, tai labai. Nesmėtų.
Nėr ką, pradžiai koks jis atėjo toks lovelasas, o kaip jis dabar elgiasi. Net, nu, halkas buvo, dabar jis, nu, halkas su vidu su miškiuku, kaip pasakojom, mes švengiam vakar. Tikrai, nu, sakė, jis buvo daug kartų skaudintas ir dėl to čia skydą užsidėjęs tokį. Mhm. Ir, nu, bendrą vaizdą tokį daro. Kad jis yra toks, o vidu yra silpnas. Kadangi, man atrodo, kad mum pakankamai neblogai sekės tos pirmas dvi užduotis, tai... Tikiuosi, kad trečia užduotis dar geriau pasiseks ir pasiimsim šiandien tą paskutinę dalytę, nes būtų visai smagu ją užklijuoti dar. Mhm. Na, ačiū, kad neiškrisiu dar tikiuosi labai. Nu, aš ir tikiuosi. Palai, viskas, užduočių nebus? Iškritimo vakaras. Ar bus dar užduočių? Ir antrasis užduočių etapas. Ai, dar užduotis bus. Kaip gerai poros pažįsta vieną kitą ir ką apie savo partnerius spėjo sužinoti per 5 savaites. Čia geriausiai pasirodytų tai mūsų Tadas su Vaida iš tikrųjų. Tadas labai daug apie Vaidą žinojo. Viską realiai. Tai gaila, kad jų nebėra. Tenkinamės tuo, kas yra. Praleistas gyvenant kartu. Po šios užduoties dvi poros keliaus į finalą, o viena turės pripažinti pralaimėjimą. Sveiki, salos gyventojai. Sveiki. Keista matyti jūsų tiek mažai. Išliko 3 stipriausios poros. Galite paploti patį savo už tai, kiek daug išbandėte, atlaikėte ir išgyvenote kartu saloje. Šiandien išsiaiškinsime, kurios 2 poros pateks į finalą ir susirungs dėl pagrindinio prizo. Jūsų laukia dar viena užduotis, kurios pagalba mes sužinosime, kuri pora vienas kitą pažįsta geriausiai. Okay. Pradėsime nuo kol kas lyderiaujančių Nerijaus ir Redos. Mes jums abiems užduosime po tą patį klausimą apie vienas kitą. Ir pažiūrėsime, kiek atsakymų sutaps. Pradedam. Nerijau, kokia yra Redos pavardė? O, dangau, matė jau reakciją? Ji pavardę turi? Tokio reakcija. Tai pažiūrėsim, ką užrašys. Reda. Malikau skaitį. Matuliau skaitį. Nu, bet pavardę, tai jau kaip ir reikėtų žinoti žmogus, su kuriuo mėgi vienoj lovai. Stasiu Laitytė. Teisingai. Yeah! Reda, koks yra Nerijaus batų dydis? 44. Gal pataikė šiaip. Nerijau. Uėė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 
zodiako ženklas? Drakonas? Gal pataikė, nu? Kreda? Žinos? Jeigu tie klausimai būtų atvirkščiai buvo, Reda būtų viską atspėjęs. O pagal pavardį irgi aš ten draitas irgi sumaišiau, tai nesigavo. Mhm. Viskas? Arnai. Po tris klausimus? Kokia tiksli Godos gimimo data? 1999. Jau nepataikė. Goda. 1990 Liepos 25. Beveik. Ir metus prašovė, ir dieną, bet mėnesį bent pataikė. Nu, bet aš atsidinu, kad Liepa. Ir žinau, kad liūtas, man atrodo, taip? Taip. Nu, to ir turėjot klausyti. Nu, bet aš esu kultūringas, aš neklausiu, kiek to metu. Jauna, graži ir viskas. Arnai, o, tai. Kokio dydžio drabužius dėvi Goda? Oi, XS'ą. 100% XS'as. Sakyčiau, kad XS. Goda. XS. XS. Mhm. Goda, koks tavo bruožas labiausiai erzina Arną? Čia biškiai sudeginti tiltai bus, manau, po šito. Jinai dar galvoja, iš tikrųjų tai. Goda. Ktumas. Kas? Tik tu nepikta. Aktyvumas. Aktyvus piktumas. Super aktyvumas. Dažinia savo, ne kažkai per klaus. Aš jo neerzinu iš viso. Sekantis, Evelina ir Viktoras. Evelina. Ne kažką šiai pasirodė Arnas su Goda, tai manau, kad nors blemba taip pat pasirodė kaip ir nerka. Vieną pataikė, dviejų ne.
Koks Viktoro pirmosios meilės vardas? Šitie galit bar įsiveršti. Nesąmonė iš visų. Aš žinau. Kieta žina. Viktorai. Marija. Marija Magdalena. Viktorai, kokia yra Evelinos profesija? Buhalteriai. Kosmetologė. Kineziterapeutė. Evelina. Kineziterapeutė, kosmetologė. Maldies. Viktorai, kuri tavo kūno dalis labiausiai patinka Evelinai? Lėkiai gal. Nugara. Evelin. Stop. Aš jau suprantu, kad nepataikiai. Koks vyras gali galvot, kad jo antrai pusė gali patikti jo nugara? Ne, čia dažniausiai būna akys, lūpos, rankos ten, pirštai, kažkas, nežinau, krūtinį, bet tikrai ne nugara. Čia tas pas, kas būtų spėjęs mažasis kovos prištelis. Nu, čia, ble, belekas. Na, seriously. Akys, nu, sakau. Paprašiau turėjau būti, tiesiog. Irgi patakė tik vieną, ne? Aš visą laiką nugarą man kad sėti. Nugarą patikė. Jo, mes kalbėjomės, tai aš atsimenu pirmą dieną, aš tik atėjau, mes kažkaip paklausėm, ką jisai gyvenime reikia, ką aš, zodiako ženklai irgi. Tai mes tokius dalykus, tai jo. Mhm. Tai sakau, vat, kai buvo Nerijui klausimai ir Redai. Ir Redai, tai mes dar taip susižvalgėm, nes visus žinojom iš tikrųjų. Nepasisekė. O savo tai va tik tai vieną ir atspėjom. Aš manau, kad nieks nepasikeitė, reiškia, dar po šito etapo. Ir iš esmės, ar laimėjau, nu tarkim, nerka su Reda buvo pirmi ten, tai bus pirmi ir čia, o kas iš tų... Sunku pasakyti. Žinosim, krenta jau. Tiek laiko ir tu Arnas arba Viktoras. Vėlia kokius dalykus, kodėl gyvenime nebūčiau daręs ir nebūčiau pasiryžęs. Ir tu tiek daug padarėjai, tu todėl nori ir išeit iškeltą galvą pasakyti, kad padariau viską, ką galėjau. Taigi pirmą vietą šiandien užėmė salos širdies dėlionės dalis, nakvynį privačiame miegamajame greičiau. Ir bilietus į finalą atitenka. Greičiau, blėt. Redai ir Nerijui. Taip, logiška. Pirmos mintį šaunai galvo. Nepastoviu ant kojų. Teisės. Didžiuojate savim. Žinoma. Labai. Vienas kitų didžiuojamas. Labai sveikinu. O dabar dėmesio kitoms poroms. Evelina, Viktorai, Goda, Arnai. Susumavome šios dienos balus. Ir jūs surinkote po vienodą skaičių balų. O-au. O dabar finalininkų pora Nerijus ir Reda. Nuspręs, ką išmeto. Kurios poros jausmai yra tikresni ir kurie yra vertesni finalo. Nu tai ką. Manau, atsisveikinsim su Arnu ir Goda, ba pas jūs jausmų iš šiaip nėra. Ten Goda teigia kažką, kad yra, bet nėra. Bet pas Viktorą ir Evelina irgi viskas žiauriai fake. Bet čia bus finalinis žodis Redos. Reda, manau, išmės Arnas su Goda dėl to, kad jie ant užduočių galingesnė netgi yra. Tai. Na, čia mano spėjimas. Tam, kad padėtų Redai su Nerijumi apsispręsti, Arnas su Goda ir Viktoras su Evelina gauna teisę išsakyti savo argumentus, kodėlgi būtent jie turėtų keliauti toliau, o jų konkurentai turėtų iškristi iš žaidimo. Klausom. Mes rodom tikras savo emocijas ir niekada nevaidinam. O... Mūsų konkurentai, mes manom, kad jie vaidina ir iš jų pačių tai matyti. Faktas, kad turėtų namo važiuoti Goda su Arnu, nes aš, kai atvažiavau čia ir nekartą, Goda sakė man, jinai kaip čia, kaip jai atsibodo su Arnu, galėtų biški naujų bernų įmesti, nes jos net Arno kvepavimas jį erzina tiesiog. Negali su juo net būti, bet kai pasiekė kuo arčiau finalo, pradėjo labai vaidinti porą, tai... Taip, va. Šlifavom. Arnas nebekvepuoja? Nebekvepuoja, tikriausiai. Aš nesakiau, taip, sakei, man... Sakei nekartą. Sakiau kaip pavyzdį. Ne kaip pavyzdį. O tai taip nebuvo, mes tiesiog bendrai apie santykius kažką šnekėjom. Ir sakau, reikia nedasileisti poroj iki to lygio, kai jau net kvepavimas pradeda erzinti. Sakau, jau reikėtų anksčiau išsiskirti, kai pasiekiama iš viso tą. Aš tokį kažkokį panašų momentą atsimenu, kad jinai jau nepernešė Arno, kokioj šeštoj, septintoj serijoj. Atsimenat jūs, Šaika? Kažkaip panašiai taip ir buvo, kad jinai jau jo nebepernešė.
Gerą argumentą pasakė. Nervinimo stadija ir va išėmė ir pateikė taip kaip mano žodžius apie Arną. Nors buvo tokie žodžiai. Nors mes išnekėjom, tai man tas šiaip žiauriai nepatiko. Nu, jau atrodo jau tokį visai kažkokį paskutinį iš postalo kozerį. Nu ir tas kozeris suveiks, nes nu Goda, tu taip sakėjai, dabar jau nebemazink viskas. Traukia. Negražu. Reda ir Nerijau. Tai kasgi su jumis kaunasi finale? Va, Viktis. Nebent ne tai būsim dar. Ir Evelina. Aišku, kad Reda nusprendė. Kažkas visada lieka trečias. Aš neliepiu jums atsisveikinti, nes jūs liekate gyventi viloje su kitais dalyviais. Ir galėsite arba palaikyti porą, kurį labiausiai patinka, arba tiesiog gerai praleisti laiką saloje. Smeiks! Super! Nėra ko jau mes jau viskas jį. Atsipalaiduot galės. O dabar kaipiuosi į dvi finalininkų poras. Labai gražiai pasipuoškite, jūsų laukia prabangi vakarienė. O prabangi vakarienė neįsivaizduojama be įspūdingo automobilio. Todėl to pat keliausime jo išsirinkti. O, tai dar čia tiesinys bus. Arnui pritrūko tiek nedaug. Simboliška, kad pora tapę pačią pirmą šou dieną, jie kartu ir baigė savo meilės žaidimą. Arna su Goda ne tik buvo azartiškiausia ir labiausiai pasiryžusi kovoti pora, bet ir partneriai, kurie vienas kitą palaikė, kad ir kas benutiktų. Vėtyti ir mėtyti meilės intrigų, jie visuomet rasdavo kelią, vienas pas kitą. Šiaip kiek visokių daug momentų iš tikrųjų čia praėjau. Kokį mes nuotykį apturėjom ir dar viską, kaip parodo ir kaip prisimenu, nes aš čia pamiršęs, kiek daug čia visko mes peržiūrim ir smagu taip, ant dušėlės, kad mes visą tai kartu išgyvenom. Su jų, aš nežinau, apie 10 tūkstančių kartu visada žiūrit, nu, kosmosas ačiū visiems, kad žiūrit. Norėjau būti pirmoji, aišku, vietoj, bet, bet trečia irgi prizinė. Bet tai, taip. Ką žinau? Aš manau, kad teisybė ir vis tiek, ta prasme, aš vis tiek jaučiuosi esanti finale. Visą laiką sakiau ir sakysiu, kad noriu, kad Nerijus su Reda laimėtų, nes tarp jų yra jausmai, jam tam Tailande bus žiaurus kaifas. O mums su Arnu nuvažiavus, nu ką, mes ten draugiškai atostogas tiesiog praleisim, o jiems bus kaip medaus mėnesis. Bet irgi būtų buvę neblogai. Man buvo vienas to iš principo, kad mes bent jau kad antrį liktumėm, nes treti, tai jau tikrai man būtų ten apšiai per žiūrių lempą, kai ten atėjus ir man sako, kaip jis į mane užsniau. Tai. Nu mane. O, kaip pasito? Knarkia, nėra. Ne, nu tai šia, bet ne tokie dalykai, žinai. Bet aš didžiuojuos savimą, aš didžiuojuos Evelina. Aš nežinau, nu, aš tai jau iki nuo pradžios, iki pačio galo dėjau. Aš labai didžiu. O va čia aš nesitikėjau, kad Viktoras tiek nuės. Pirmoji serijoje mes jį laikėm, bet viskas pasikeitė. Bet dabar atrodo, kad viskas fake yra. Ir aš spėjau išojinėje serijoje. Kad sekančią seriją finale laimės Nerka su Reda. Jeigu vertins ten kažkokią komisiją, kažkas iš aukščiau, aš nežinau. Bet jei pagal kažkokią užduotį, tai jie tiesiog pasirodys geriau užduotį ir viskas. Ir nežinau, kaip priklausys, bet jeigu tai tikresnį pora, tai faktas, kad Nerka su Reda. Bet matysim. Aš įveikiau save savo visas baimės, kurias turėjau. Nu, aš nieko nebijau. Bet kaip, pavyzdžiui, galima norėti Tailandą su žmogum dar dviem savaitėm varyti, kuris tave biesina? Manau, kad Viktoras su Evelina yra silpnesni konkurentai. Štai pat norėjau pasakyti, čia gali būti irgi labai geras žaidimas, nes labai lengva pasirinkti savo priešininkus. Aišku, jie nežino, kokia bus užduotis, bet aš manau irgi, kad mes būdumėm stipresni jų konkurentai. Bet ne dėl to mus išmetė, dėl to, kad akivaizdžiai tiesiog mes esam na poro, jie tai bent jau dar pritempinėt kažką bando. Tai idėja kažkaip. Gerai. Nes va, kreivai. Gerai. Matai, kreivai. Gerai, čia kaip įdėsim, taip įdėsim. Jau užknisų mane šitas projektas, jau noriu, kad pasibaigtų jisai. Nu, super. Liuks. Užpildyti didįjį salo širdies paveikslą liko vos viena detalė. Ta vidurinė širdelė rytoj įklijuos jau salos nugalėtųjų pora. Tačiau kol kas, bent trumpam leiskime finalininkų poroms atitrūkti nuo žaidimo ir atšvesti šios dienos pergalę. Merginos jau apsirengusios savo gražiausias raudonas suknelės, vaikinai pasipuošę marškiniais ir šypsenomis veiduose. Ko trūksta? Žinoma, prabangaus automobilio. Ne, ką gavom? Kamaro gavo, ne? Išpūtė. Kaprioletų. Tokio nevažinėsios. Ne, nežinau, gal kažkada būsim milijonierius. Lietuva, labas! Ai, visi prikolinom, pusinom, dainavom.
gražus vaizdai labai iš tikrųjų. Mes jau kaip laimėtojai, jau finalas pateko, jau viskas, jau mes laimėjom. Kas ką laimėjo? Laimėjom merginas. O toliau mūsų didžiausi bonusai. O bonus jau prasidėjo po truputį mašiną, vakarienę. Nu ką, kelionę pradėjote salotėje su manimi, tai ir pabaigsite su manimi. Labai malonu. Ką šį per centrą filmuoju už laiptų su telefonu juos tiesiog. Ana jie, kaip valgo kažką skaniai, pafilmuosiu bižyką į tenarų. What the fuck? O, čia bus skaniai. Realus, atrodo kaip pirties malkų kvapas toksai. Kateris, jo, atitengia ir toks. Vakarienė tai buvo vėl visai kas kita, mes gavom keturiese pabūti, tai kai dvi poros dar yra smagiau, nes mes turim bendrų temų, turim apskritai ryšį su ta kita pora. Tikrai fainai, pasitom kaip žmonės. Nežinau, man žinot, pasimatymai visi tie restoranai, man kažkaip nelabai traukti tie dalykai. Man geriausia yra būti dviese, namuose, įsijungti filmą vakarį, prisipirkti valgyti, būti nuogi, žiūrėti filmą, man čia idealiausias ir dalykas. Koro čia, būt nuogam, prisipirkti valgyti ir žiūrėti filmą. Puikiai ir su rūbais žiūrėsi filmas. Viršienos filė, pastarnokų pirė. Išgalvoti pavadinimai, kažkokį maisto. Žalių pipirų padažas. O siek tai net nepavalgyčiau. Malonu, kad galbūt neškano būtų. Atrodo, galima nevalgyti, tiesiog tiesiog pasižiūrėjai atrodo, nenori sigadyti. Kadangi nufotkinti negalima. Įkaltų Instagramą. Jo. O kaip tu įsirinkai, Viktoro, kaip iš tavo? Turiu tą jaipį, kodėl? Man patiko, iš tikrųjų, net bruožiai visi toks tamsus vyras, man patinka tamsus vyrai, tai aš iš tikrųjų rinkusiu tarp dviejų. Jis tiesiog įdegęs ir tiek, bet, nu tarkim. Vyru, tarp nerijų ir Viktoro. Nelabai patiko, redai matruštas. Bet aš pasirinkau Viktorą, jisai iš man simpatiškas labai vyras, mano skonio. Mums Evelina nereikia šnekėti, mes tiesiog veiksmais parodom savo tą simpatiją. Jūs vienas... Nu tai aiškiai, jums nereikia šnekėti, jūs vienas kitą pažįstate jau daug metų. Ta prasme, jau prieš projektą būt pažįstami, tai jums nereikia nieko įrodinėti vienas kitam. Tiesiog reikia suvaidinti gerai. Kad paimtume pirmą vietą. Tokios gilios, nu, ir pasižiūrė ir viską matai. Tikrai buvo tų netikrų parų ir mes jas išstumėm iš šito žaidimo šalžininkai. Nu, nebestumėm, kredo, žliumbiai. Kai su Viktorija susimušė, jau galvoja, kad tave išmes irgi, tai koks čia sąžininkai stumimas, tai nežinau. Tai yra ta neilė ir aš pavau. O visgi noriu suprastavus sėdėti su tikrai su žmonėm, kurie tikrai jaučia vienas kitam kažką, o ne su tais, kurie tiesiog apaudinėja ir siekia krizę. Ir aš manau, kad mes tie ir esam tie išrinktieji. Man tai išėmė lagė biškį, bet nieko. Ir baltos, kelna. Ką jie daro, kad taip ilgai? Kaip? Ką jie kaži daro taip ilgai? Tai gal daug valgį duota? Oi, taip. Nuobodu čia jie. Iš tikrųjų, aš ten ant sofos gulinėjau. Gal buvo 11 valanda, gal prieš 12. Praradau viltį, jau sulaukti. Nėra kas veik. Šiandien išprotėsiu. Nu, tai jau ką, vakarinėjai? Tada nusileido laiptis, aš kaip pažiūrėjau į tave, tu tiesiog spindėjai, supranti. Tu numatęs tą vietą, tą šilumą ir kai jūs susitikote vienas su kitu, nu, tikrai tai buvo ta ugnies išsi... Ką jūs čia? Be muilų išėknas vieni kitiem lenda. Lipina kažką, lipina, nu nebuvo taip, niekada taip negalvojot, ką jūs čia nusišneka dabar. Reikia gerai sutart dabar čia su jais, kad... Ir nepakenk vieni kitiem čia apie įsijęs. Aš gerbimas tą akimą, tai mūsų labai rūpėjo tavo būseną, kaip tu jautiesi, ir ar tos emocijos yra tikros, ir tikrai neįmanoma suvaidinti. Ir nuo tos dienos jūs numatos pas jūs kaip priešinti santykį, ir mums tai labai gražu, ir mes matėme, kad tai yra tikra, dėl to mes jūs ir pasiėmėme į finalą, kad... Tam, kad kovotų dvi lygios poros, mes tiesiog norėjom, kad viskas būtų nuoširdu ir tikra. Viskas labai gražiai, nežinau, tu matai saulėlydį. Tu sėdi lauke. Kokį blėt saulėlydį? Nu, ko galima daugiau norėti. Kas vakarienės taip. Bet aš jau, tada viskas gerai, nu, bet čia per daug turėjo viskas būti gerai. Juk niekas negalvojo, kad viskas bus taip lengva. Tiesa, sujaukti visus porų planus ir išsklaidyti šią romantišką nuotaiką atvyksta laidos vedėja Vitalija. Ir netuščiomis. Jos rankose dvi kuprinės. Štai mintys, dovanos. Jo, dovanos. Tikiuosi, dovanos. Ir Vitalija sako,
Ar jūs jau aplankė romantišką nuotaiką? Buvo aplankė, o jūs ir Jau dabar, šią akimirką, jūsų laukia paskutinis realybės šou sala iššūkis. Paskutinis išbandymas meilę tęsis ilgiau nei vieną naktį. Netrukus išvykstama. What tai va? Štai kuprinės, jos rasite viską, ko prireiks užduotims. Prikalė vyno ir karačiai dabar išvykstam. Dabar jūs galite apsižiūrėti, ko jums prireiks. Galbūt kils minčių, kas jūsų laukia. O dieve, dar vienas išbandymas. Ir kodėl dabar? Kodėl reikia sugadinti šitą gražų vakarą? Pirštinės. Vaidenuko, vaidenuko. Šiksi tokia. Norėsime išgyventi kažkur, kažką, nežinau, užduoti šias taškybai. O ką čia reiks špakliuoti? O kuriai? Šią nakt nakvosite ugnikalnio kraterio viduje. A. Nu, smagiai. Iškeliaujame. Taip, paeisim apsirengę. Taip, taip. Nu, geros serija buvo, ta prasme, pradžia greitesnė, pabaiga lėtesnė, čia kai jau jie valgė, vieni kitiem zadis lindo, bet šiaip overall užkabino ir aš manau, kad aš sėdu iškart įrašinėti kitą seriją, noriu pabaigti dabar šitą projektą ir liuks. Viskas kebrytė, jeigu sužiūrėt iki galo, paspauskit laiką, paspauskit subscribe, parašykit komentarą, čia. Laivai jūra išplauks, svajonės duš lengvai, pasaulis suksis toliau, o mes kartosim dažnai.